Dėkui už viešnagę, už viską. Buvo smagu susipažinti. Gerų darbų. Nu, matysi viską Instagram'e, YouTube'e. Jo. Gerai. Šiam kilu. Iki. Arba Lietuvoj, bet turi retai grįžti. Nu, smagiau. Iki. Nu ir ką, dar viena diena įsibėgėjo. Vakar su Richardu iki 4 ryto prasėdėjom, prašnekėjom. Tai naktelė tokia trumpoka gavosi, apie 5 valandos. Bet pasikoregavom mano truputį maršrutą. Nu čia trumpą distanciją pasikoregavom, kuri man leis aplenkti tuos du tunelius, kuriuos minėjau, 25 ir 12 km. Ir gal aplinkelis gausis apie 20 km ilgesnis, biškį sunkesnis, bet žymiai vaizdingesnis ir aplenks tuos tunelius. Tai šiandien toks kaip ir tikslas pasiekti keltuką, persikėsiu keltuku, nakvynė ir tada bus sukilimas ten 800 metrų. Bet tai chill! Žodžiu, tai dabar švarus, išsimaudęs, rūbai švarus. Tai jau aplinkiniai žmonės gali su manim šnekėti, bendrauti. Negero kvapo neskleidžiu. Važiuojam toliau. Viskas, viskas, atsisveikinom. O jūs? Geras kelias, tai pakeitėm biškį maršrutą. Jo, jo, biškį. Bus tunelis, tai nežinau, tai varykėm per jį greitai. Tai sakė, yra senasis kelias. Bet jo, bet važiuoju, gal per tunelį ten greitai. Aha. Būtų kaip du mažiukai, man atrodo. Vienas tik mažiukas, kitas biškį. Nes dabar biškį pakeitė maršrutą. Prieš tai aš turėjau keltis keltukų, kur būtų 2-5 kilų tas tuneliukas. Tai dabar varau iki pat dar toliau 5-5 ir pro vi. Jo. Ir tada kilsiu, sakė, kalną ten gražu. Tvarkoj. Iki. Pagal savo senesnį planą turėčiau važiuoti per šitą tiltą, bet toliau laikausi 55 kelio ir toliau kelias palei fjordą. Nu ką, nusipirkam kažką užkasti, pietų. Aš net labai nenoriu aš tų pietų, tai kažką lengvo, gal kokių bandelių su kakaviniu pienu. Nes važiuoti liko 1,5 valandos, tai netiek ir daug. Tai nereik labai apsikrauti, plus maisto pats turi pilną tašę, tai dabar tik kažką prisėsiu lengvai, nes mačiau, yra štai produktui visteliukas. Tai lengvas atokvėpis. Kartais sau leidžiu tokius atokvėpis. Nereikia visą laiką varyti iš visų jėgų. Turint omeny, kad vakar variau visai neblogai. Tai šiandien galiu biškį ir palisėti. Taip, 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 kas čia? O, galiu nusipirkti savo vakarienę. Nors ne, vakarieniai aš turiu žuvies. Gavau žuvies dovanų, tai reiks valgyti. O, aš mėgstu šitą. Ai, čia kažkas sakė, buvo įdomu kainas. Nu, tai gerai, pusė litro kakavinio pieno,
Euras 60 maždaug. Praėto didelis butelis 3,5 euro. Tai todėl aš jo niekad ir neperku, nes čia kosmosas. Bandelės tai kaip užtaikai po eurą 20, po eurą 40, kai kas ir po 2 eurus yra. Kai kas ir po 3 eurus bandelė. Nu, žodžiu, yra kosminių bandelių, bet yra ir paprastų. Mane labai liūdina Norvegijoje, tai yra duonos kainos, kur gali rasti už 5,5 euro duonos, bet pasitaiko ir po 15 kronų, nu, tai čia pusantro euro. Pigiausia, ką gali gauti, turbūt už 80 centų, bet tai labai retai pasitaiko. Kas dar man būna aktualu, tai saldumynai, žinoma, turbūt jau pastebėjot, tai pusę kilogramo šokoladinio kremo 2,5 euro. Nutella įvairiai būna tarp 3,5 ir 4 euro, kaip čia atrodo. Taip pat šitas man skanus makrelas, tai čia skumbrė tomatose, jinai būna taip maždaug kaina, nu va, čia 1,5 euro, šitas nežinau kodėl virš 2 euro. Nu bet kažkas tarp 1,5 ir 2 euro dažniausiai būna. Pigesni kupso makrelai, tai va, būna ir po eurą 30, pasitaiko ir pigiau negu euras. Pavyzdžiui, šitas iš viso va, 70 centų skumbrė. Ir kas dar mane labai finansiškai nuskausmina, tai yra uogienės, kurias aš perku. Tai šitas buteliukas 2,70 eurų ir jisai čia yra 400 gramų. Nu tai, nu aš gan greitai suvartoju. Principe, Norvegijoje yra kuo mažesnė porcija, to brangiau. Nes, aišku, aš galėčiau pirkti suloj kavo kokį. Arba kibiriuką už 2 eurus, bet nu, kur aš tą kibiriuką įkišiu? Tuno kainos visai neblogos, yra po euriuką, yra po eurą 30. Galima, ta prasme, aš matęs ir po 50 centų, kaip užtaikai, aišku, kokybė skiriasi, bet nu, juk reikia išgyventi. A, dar kas klausė, kad neperku mėsos konservų, nes jie būna dažniausiai tokie gigantai. Ta prasme, nu, čia 400 gramų, man atrodo. A, ne, 3,75, bet kaina 4,30. Apskritai mėsos konservų vyrauja, žodžiu, tarp vos ne 7 eurų ir 4 eurų. Veniliškai brangu ir visiškai nėra kompaktiškų dydžių iš dalies, kas man ir nepatinka. Tu nerasi mėsos konservų būtent, va, tarkim, tokio dydžio. Nėra tiesiog. Tai aš mėsos taip ir neperku, bet aš manau, tuno baltymas irgi neką prastesnis. Iš daržovių ir vaisių, tai iš daržovių perku principe tik tais agurkus, jų kaina vyroja tarp 2 ir 2,5 euro už vienetą. O iš vaisių perku arba obolius, kurių kaina vyrauja tarp 3 ir 4 eurų už kilogramą. Ir bananai, kurie dažniausiai būna apie 2,5 euro, 3 eurų už kilogramą. Apelsinai 3 eurai kilogramas. Nu va, obuoliai po 3 eurus. Tai, nu, kosmosėlis man. Nežinau, pasiemu kartais 4, nedaugiau. Nu, apie saldumynus iš viso liutnoką šnekėti. Snickeris 2 gubas 2 eurai. Kartais gali rasti už eurą 70, labai retai. Tviksas euras 90, šokoladai iš viso, tie didieji po 5 eurus principe. Tai ką gali va, iš pigesnio gauti, tai Bounty, va, kurie yra po maždaug eurą 10, tai visai neblogai. Ir čia Bounty yra ne iš dviejų, o trijų dalių. Na ir aš dar kartais pasiemu Quick Lunch'ą. Aišku, netokio, jau visą pakuotę. Tai ten būna 4, kartais 6 vienetai, tai gaunasi biški pigiau už vienetą, apie euras 10, euras 20. Nu, tai iš saldumyno aš dažniausiai tai Bounty ir Quick Lunch'ą, daugiau aš nieko nepirku.
Ai. Tai vamsinės, right? Alright. O, kai nuskilo, tiesiai keltukas, be jokių pertraukų varau. Aš išplaukiu, kitas tik prisišvartavo, nes iš šito uosto išplaukia du keltai, dvi skirtingos kryptys. Tai į Ventsines plaukiu miestelį ir ten kažkur apsistosiu. Dabar yra tuoj pusė septynių. O, kaip gerai. Kartai žinok, taip norisi, kad keltas plauktų kokias 2 valandas. Kad tu galėtum pačilinti. Bet dažniausiai čia gaunasi 15 minučių ir žiūri, jau reikia išlipti. Tai tik visai išlipus iš kelto, čia radau tokią stovyklavietę. Vėjas žiaurus, plopinė, visą susitempiau kaip tik įmanoma. Plaiksto čia nais ją ir dar pradėjo lyti. Žodžiu, lepiai vidu. Viskas, dviratukas ilsisi, aš irgi. Tai šiandien aš pradėjau nuo Gaupnės realiai. Ir kaip šiandien pasikeitė mano maršrutas, kad pradžiai planavau važiuoti čia, žemyn, pasinaudoti keltų, bet tada aš atsimušu į 2 tunelius, 24 km ir kitą į 12 km. Ir negana to, čia dar yra vienas keltukas, prieš kurį yra irgi neleisinas dviratininkam tuneliukas ir už jo. Tai tokiu atveju aš turėčiau čia imti autobusą, persikelt, vėl su autobusu ir tada arba imti autobusą, kad šitos 2 pravažiuotų, arba imti keltą, kuris apiplauktų tuos 2. Tai žodžiu, nu toksai labai komplikuota dalis, galima taip sakyti. Tai man parekomendavo važiuoti toliau fjordu ir persikelti vienu keltuku į šitas miestelis Vangsnesas. Vangsnes, jo. Ir ką aš tuo laimiu, kad aš aplenkiu šitos 2 tuneliukus. Šitos 2 tuneliukus aplenkiu ir važiuoju toliau žemyn. Nes bet kokio atveju man būčiau iššokęs į šitą kelią. Tai vietoj tokio važiavimo man gavosi toksai. Tai plius minus čia gal tik tais 20 km dasidėjo. Ir čianais bus sukilimas, rytoj toks rimtesnis, bet sakė, nuo čia prasideda gražus vaizdas. Nu ir toliau žemyn link odos, nuo kurios bus nusukimas į trolio liežuvį. Jau labai greitai liežuviukas. Ir nauji taškai, pietiniai taškai, kur daug žmonių buvę, turbūt lietuvių. Visai greitai, manau, Oslas. Tai tiek naujienų iš mano maršruto, aš einu ilsėtis. Mano palapinė toliau daužo vėjas ir reik dar vlogą sumontuoti. Iki!